akumuliatorinis įrankis Stihl HSA 26 pasiteisina ne tik tai mažų gyvatvorių arba dekoratyvių krūmų formavime, bet ir daugiamečio augalų nukirpime, kada tenka pašalinti per vasarą augusius lapus arba smilginius augalus jau link pavasario. Tai puikiai tinka tokie įrankiai, su kuriais labai greitai palei žemę tiesiog drut ir viską nukerpa. Anksčiau tą darydavau su sekatoriu, tai žinot, pasiemi į ranką ir kerpi, labai ilgai užtrunka. Na, o dabar su šiais įrankiais galiu padaryti viską gerokai greičiau. Na, daugiamečiai augalai kaip melsvės žiemą lapus praktiškai numeta, jie nugelsta, atrodo tikrai nedekoratyviai ir juos reikia nukirpti visus ir išvežti į komposto dėžę. Taip kad kerpam drąsiai, negailim, juos atžels pavasarį naujus lapus duos. Na, jeigu formavote savo dekoratyvius krūmus kaip buksmedžio, panašiai rudenio pačiam gale arba vasaros pradžioj, tai kai kur išleidžia šiek tiek naujų ūglių, kurie yra šviesesni. Tai patarčiau prieš žiemą juos nukirpti, sulyginti viską tvarkingai, kad nestiriotų visą žiemą išlindę tokie neproporcingi ūgliukai. Apie šį ir kitus gerus sodo įrankius daugiau informacijos galite rasti ginalas.lt.